susėjti, žaidimų pažaisti, darbų kartu nudirbti, na ir žinoma pažiūrėti, kogi vienas ir kitas yra vertas. Kad jau paskui po kalėdų, tai jau tik sako, tik arkliai žvengia ir piršliai važiuoja. Tai vat nepamirškim, kad šitas laikas yra ir poros nusižiūrėjimo laikas. Kad nereikėtų tos vyrus tundai svežti turgų, reikia, kad visi vedė būtų. Šiandien? Nu jau jeigu su...